Ir tai, kad buvo tiesiog išnekama, jog čia ukrainiečių darbas, ir tai, kad ukrainiečiai iš principo gali turėti sistemas, kuriomis gali apšaudyti, tai yra arba raketos Neptūnas, kaip daugelis jau rinkė sakyti, arba šitas Sapsanas, arba Grimdu balistinis, kaip aš spėju. O klausimas iki šiol nėra atsakytas. Tai yra visi laiko, žinai, tokia gudrė šipsenėlė, tiek amerikiečiai, tiek ukrainiečiai, Restovičius ten iš vis blėnių šneka, žinai, tipo mes turim Himarsus, kurie šaudė 80 ir 120 ir 200 kilometrų, dažnai tokia durnelį įjungęs. Vat. Tai yra gidarsiu ir dėl SAS ukrainietiško. Nu, dėl visko. Dėl visko. Dėl visko yra versijų. Bet kol kas aiškaus atsakymo nėra. Tačiau, kaip tik va tom dienom, kai virš Krymo pasipylė bumčikai, o staiga į ukrainietišką internetą yra įmetamas vaizdelis, kaip Ukrainoje važiuoja vat sunkvežimis, tai yra Himarsas teisingo važiuoja. O šitas nuotrauka, kur viršui kairiai. Kurio užpakalis yra labai įdomiai uždengtas. Yeah. Vat, visi pradeda aiškintis. Nes, žiūrėk, toks niuansas. O kiek anksčiau buvo patekę į nuotraukas važiuojančių Himarsų, Ukrainoje beros vieną ar du kartus, ten bet yra matys rumūnų važinėje, ir šiaip ten amerikiečių galiausiai yra. Pas juos, jeigu jie ginkluoti tiesiog standartiniam GMLRS raketom, užpakalėje yra... Šešios skylės. Uždengtos. Ir niekados nebūna jokio dangčio jų. Čia dabar staiga visi pamato daiktą, kuris važiuoja su dangčiu užpakalio. Taip. Versijos keliamos dvi. Kad tai gali būti atakamsas. Kodėl kalbam apie atakamsą? Todėl, kad... Atakamsas, nu, kaip tik išeitų, žinai, maždaug viena didelė skylė. Bet yra niuansas. Atakamsai, nepaisant to, kad ten yra viena raketa, o ne šešios. Taip. Jų dangčiai yra imituojantis standartinį GMLRS'ą. Va. Okay. Viena nuotrauka, antra nuotrauka. Geras. Tai yra, jie padaryta taip, žinai, kad apsekas, kad nesuprastų, žinai, tie, kurie žiūri, ką čia veža. Man priminė kanadietiškus F-18, kur po kokpitu dar vienas nuotrauštas. Jo. Gaubtas. Okay. Australai irgi taip darė. Beje. Tai va, o paskui tada... Vis tiek drūčiai pradeda žiūrėti, skaičiuoti, va čia tiesa, va, šitas Ukrainoje, kur nufilmuota anksčiau, va, prašom, trys skylės, žinai, viskas tvarkoja, nieks neuždengta. Va, paskui tada žmonės pradėjo spėlioti, o galbūt tai gali būti Precision Strike Missile. Leidžiam iš Himarsų, ne? Leidžiam iš Himarsų, ar štai yra paties Lockheed Martin reklaminis filmukas. Kuriame matosi, kad būtent ant Precision Strike Missile užpakaliukas yra uždengtas dangteliu. Mhm. Ir po to, kai neatsišaudo, tai jau nuvažiuoja tokia, žinai, su dviem skilutėm užpakaliu. Ir pagal gabaritus lyg ir panašu. Lyg ir panašu. Aišku, pirmas klausimas visų sofos ekspertų, kaip aš vidu, bet tai rimti ekspertai, žinai, kurie sako, nu palaukit. Bet PRSM kol kas dar nėra priimti ir Amerikos armijos ginkluoti.